Penktadienio infostudijoje žiūrėkite, kurių gyventojai nepatenkinti atliekų perdirbimo įmonės plėtra. Jau nuo rytdienos nauji reikalavimai norintiems parduoti ir registruoti transporto priemones. Šiulių tardymo izoliatorių užplūdo keturkojai bičiuliai. Sveiki gyvi, metas penktadienio naujienams kviečiu apžvelgti svarbiausius šios dienos įvykius. Kairių miestelėje Šiaulių rajone privačių namų kvartale gyvenantys žmonės su nerimu stebi už jų tvoros plėtrą planuojančią atliekų rūšiavimo įmonę. Sako, vasara neatsigina musių, vargina triukšmas ir nemalonus kvapai. Įmonės atstovai atkerta, kad pramonė šioje vietoje buvo pirmiau nei įsikūrė gyventojai, tačiau sako, kad ieško dialogo. Šiaulių rajone Guobų gatvėje gyvenantis Kairių miestelio gyventojai su nerimu stebi čia pat už jų tvoros esančią atliekų rūšiavimo įmonę. Mūsų bendruomenė labiausiai neramina tai, kad šita įmonė ateidama į šitą teritoriją, kuri pagal Šiaulių rajono urbanistikos skyrių buvo nepritaikyta tokiai veiklai, tik tai sandėliavimas. Niekas nepagalvojo, jeigu būtų kažkas, tai jeigu būtų. Gali tik kažkokią avariją, turėjom Alytuje avariją didžiulę, turėjom Radviliškį. Žmonės pasakoja, kad juos vargina ne tik triukšmas ar nemalonus kvapai, bet ir orui sušilus atsirandantys kenkėjai. Vasara čia tiesiog būdavo neįmanoma nuo musių, nes tos plėvelės būdavo nešvarios matomai ir juos rūkdavo, tai musių spiečiai visur juoda. Žmonės investuodavo net į langų tinkliukus, kurie yra brangus, kad tik tais nepatektų į vidų. O mes, kadangi turim pavėsinę, tai faktiškai neįmanoma. Vasara nei atsisės, nei kavos atsigerti juoda. Gyventojai pasakoja, kad savo būstus čia įsirengė prieš 15 metų. Tuo metu šiuose angaruose veikė gaivių gėrimų gamybos įmonė. Kai kūrėme, čia buvo vaisvandeniai. Gamino limonadus, taip, buvo kvapelis vanilės, buvo ten tokia tarhūna biškiai išeidavo, bet nieko tokio, kentėjome. Nu, tai nu, iš dalies ta gamyba tokia buvo civilizuota, visien maisto pramonė. Bet šitą pastatą 2016 metais perpirko šitie atliekų tvarkytojai. Tačiau sako, kad toks kaimynas jiems buvo netikėtas. Kuries gerovė jau gal dešimtmetį ir net neįsivaizduoji, kad į tavo gyvenvietę gali ateiti toks monstras. Negana buvo jau vienas prie Šiaulių savartynas užsidarė dėl to, kad poveikį neigiamą daro gyventojams ir atsidaro už tvoros. Kažkokiai labai limpa prie šiukšlyno. Taip, tai iš vienos vietos įsikraustėm dėl šiukšlyno, atsikraustėm į kitą. Gyventojai sako, kad kreipėsi į atsakingas institucijas, bet nesulaukia pagalbos. Jau gerą pusmetį mes kreipėmės į visas valdžios instancijas, į gamtos apsaugos inspekciją, agentūrą gamtos apsaugos, visuomenės sveikatos centrui yra parašyta daug kreipimosi ir skundų, tačiau visur ateina biurokratiški atsakymai. Nieko jie nežino, kreipkitės ne mūsų kompetenciją, kreipkitės kažkur kitur ir mes realiai atsimušom į sieną. Įmonės projektų vadovas sako, kad dirbama turint visus aplinkos saugos leidimus, užtikrinami tokios veiklos darbų saugos bei kiti reikalavimai. Planuojama investuoti apie 3 milijonus eurų į plastiko perdirbimo liniją, kur vyktų plastiko granulių gamyba. Atlikus triukšmo matavimus, normos ir ribos, pasak pašnekovo, nebuvo viršijamos. Sako, įmonė bando rasti dialogą su gyventojais, bet šie kategoriški. Turėjom susitikimus su visuomenės atstovais ir, sakykime, mūsų prašymų buvo visuomenės atstovai pažadėjo pateikti prašymus, pasiūlymus, ką įmonė galėtų padaryti siekiant draugiškos kaiminystės, tačiau atsakymo iki šios dienos nieko nesam gavę. Atliekų perdirbimo įmonė savo filialų turi ir kituose rajonuose. Jau nuo rytdienos pradeda vykti nauja transporto priemonių savininko apskaitos sistema. Kiekviena Lietuvoje esanti transporto priemonė privalės turėti unikalų savininko deklaravimo kodą. Tikimasi, kad nauja sistema padės apsaugoti gyventojus nuo nesąžininkų automobilių pardavėjų veiksmų, tuo pačiu užtikrinant šešėlinės ekonomikos reiškinių mažinimą šiame sektoryje. Nuo gegužės pirmos dienos pradeda veikti nauja transporto priemonių savininkų apskaitos deklaravimo sistema ir joje kiekviena transporto priemonė turės turėti savo SDK kodą. SDK kodas bus suteikiamas Lietuvoje jau įregistruotiems ir eisme dalyvaujantiems automobiliams automatiškai,
O naujos transporto priemonės Lietuvoje dar neregistruotos ir su kuriomis negalima dalyvauti eisme, jų savininkai turės atlikti deklaravimo procedūrą ir jas deklaruoti savo vardu. Taip bus apsaugomi visų pirma pirkėjai, kurie įsigys transporto priemonės ir taip jie žinos, iš ko jie iš tiesų tas transporto priemonės įsigyja ir atitinkamai iš kitos pusės bus užtikrintas ir skaidrumas šiame sektoriuje, todėl bus daug sunkiau išvengti mokestinių prievolių. Ką šiandien dienai rodo mūsų statistika, šiame sektoriuje vyrauja pakankamai didelė šešėlinė ekonomika. Tiek valstybinė mokesčių inspekcija, tiek policijos pareigūnai, tiek muitinės pareigūnai, tiek sienos apsaugos tarnyba atitinkamai vykdys įvairias kontrolės priemonės, kurias mes esame rizikos analizės centre, pasiskirsti pagal kiekvienos institucijos kompetenciją, vykdys atitinkamas kontrolės priemonės. Žinoma, yra numatytas ir tolerancijos laikotarpis, kad pirmaisiais mėnesiais tikrai nesieksime nubausti kiek įmanoma daugiau pažeidėjų, stengsime juos informuoti apie prievolę laikytis naujų reikalavimų, bet tie asmenys, kurie ir po mūsų pastebėjimo neatliks jiem privalomų funkcijų, tai yra neregistruos transporto priemonių, jiem bus pritaikytos atitinkamos sankcijos. Pradėję vieną tyrimą dėl automobilių ridos korekcijų, pareigūnai išaiškino galimai neapskaitytas pajamas. Grinaisiais gautos investicijos į nebaigtą statyti namą vieno iš kaltinamojo pėdsakų turto deklaracijoje nepaslėpė. Teismo nagrinėti perduoto baudžiamoji bylam, kurioje du vyrai kaltinami transporto priemonės ridos suklastojimu. Vienam jų taip pat pareikšti kaltinimai dėl neteisėto vertimosi ūkinė, komercinė, finansinė ar profesinė veikla. Kitam dėl neteisingų duomenų apie pajamas, pelną ar turtą pateikimo. Abu kaltinamieji teisės saugos akiratį 2018 m. vasarą pateko atsitiktinai. Tuo metu pareigūnai tyrė bylą dėl automobilių perpardavinėjimo. Na ir paaiškėjo, kad Šiaulių rajono gyventojas 44 metų inicijavo vieno automobilio pirkto užsienyje ridos klastojimu. Jis paprašė savo bendrininko sumažinti to automobilio ridą, kuri tuo metu siekia 670 tūkstančių kilometrų pravažiuotų per pus. Na ir betiriant tas aplinkybes, besiaiškinant visą eigą, paaiškėjo, kad vyrai, na, pareigūnų dėmesys nukrypo į vyrų finansinius reikalus. Iki teisminio tyrimo metu surinkta duomenų, kad vienas iš kaltinamųjų yra buvęs kariškis. Įstatymai numato, kad krašto apsaugos sistemos darbuotojai kiekvienais metais privalo teikti ne tik metinės pajamų deklaracijas, bet taip pat deklaruoti ir turimą turtą. Šie duomenys ir sukėlė abejonių. Vyras tas deklaracijas teikdavo kasmet, tačiau duomenys juose pareigūnams sukėlė įtarimų, nes jo išlaidos gerokai viršijo oficialiai gaunamas pajamas. Tyrimo eigoje paaiškėjo, kad vyras greičiausiai tas savo gaunamas pajamas, kurios nėra apskaitomos, investavo į savo statomą namą ir kasmet turto deklaracijose kėlė to namo vertę, taip tikėdamasis, kad na, tos jo pajamos liks nepastebėtos. Kito kaltinamojo veika taip pat buvo įtartina. Kaltinamasis, kuris ir buvo paprašytas sumažinti to minėto automobilio ridą, jis taip pat manoma, kad vertėsi veikla susijusia su transporto priemonių remontu. Na ir tos veiklos jis nebuvo nei registravęs kaip įmonės, nei kaip individualios veiklos. Ir manoma, kad iš tos veiklos nuo 2011 iki 2020 metų jis galėjo gauti ne mažiau kaip 180 tūkstančių eurų pajamų. Pasak policijos atstovom, kaltinamieji savo kaltę neigia. Griežčiausia bausmė už šias nusikalstamas veikas iki 4 metų laisvės atėmimas. Labai neįprastai penktadienis prasidėjo Šiaulių tardymo izolatorija. Šiandien čia zujo ne tik šios įstaigos darbuotojai, bet ir didžiulis būrys jų keturkojų augintinių. Ką jie čia veikia? Plačiau apie tai mūsų parengtame siužete. Šiaulių tardymo izoliatorija iš didžiai teritorijoje stebi kalytę Kają. Ji šios įstaigos vadovo dešinioji ranka. Tiesa, ne čia, o namuose.
Kilminga gražuolė tardymo izoliatorijoje lankosi pirmą kartą. Pirmą kartą čia vieši ir dar didžiulis būrys kitų keturkojų, kurie šiandien su savo šeimininkais tiesiog atėjo į darbą. Nuo visos šios istorijos užuomazgos prasidėjo dar tada, kai įstaigoje pradėjo dirbti kinologas su šuneliu. Mes pamatėm darbuotojų nuotaiką, šypsenas, kaip šito gyvūno įėjimas įstaigą kelia džiaugsmą ir tiesiog pokalbio metu su direktorium nusprendėm, kad būtų visai šunį idėja padaryti dieną su augintiniu darbe. Žinome, kad yra ta diena viena metuose tokia kaip ir praktikuojama jau, bet direktorius pasiūlė neapsiriboti ir pabandyti padaryti tą akciją, iniciatyvą anksčiau. Tai tiesiog dar prieš Velykas pradėjom organizuoti šitą visą renginį. Ir šiandien turim gražią dieną papuoštą mūsų įstaigoje keturkojais draugais. Inga pasakoja, kad idėja kaip mat susilaukė palaikymo kolegų tarpe. Ir tikrai neveltui, mat šiandien čia netruko ne tik lengvo chaoso, bet ir pakilios nuotaikos. Šuniukai mielai bičiuliavosi, o tardymo izoliatoriaus darbuotojai dalinosi savo augintinių istorijomis. Jie atsirado pas mumis prieš 2 metus, tiesiog žmonės išvažiuodami į užsienį jie atidavė, mes jie priglaudėm ir nei minutės nepasigailėjom, nes niekada neteko auginti tokio didelio šuns. Pati asmeniškai gal bijuočiau tokio didelį šunį pirkti, bet dabar va tokį paturėjus tikrai net negalvočiau, kad rinktis kažką kito. Nes tikrai labai protingas, labai geras šeimos narys. Tai yra kalytė, mišrūnė, jai dabar yra 4 metai, mes ją priglaudėm pamestinukę, iš prieglaudos paėmėm ir dabar jinai sėkmingai pas mus gyvena. Tai net nežinau, labai, labai saugomus, nes jau buvo pamesta 2 kart, tai stengiasi lojaliai prisitaikyti prie mūsų ir šiandien net nustebino savo elgesiu, nes tikėjausi, kad bus truputį daugiau problemų su jie čia. Žavių damų draugijoje nebejotinai išsiskiria gražuolis Nenuorama Isko. Būtent jo dėka ir kilo dienos augintinių idėja. Jis yra ta šuo, kuris praskaidrina tardymo izoliatoriaus darbuotojų kasdienybę. Tik štai jo vaidmuo šioje įstaigoje kur kas svarbesnis. Tikimasi, kad jau visai netrukus Isko taps ieškančiu tarnybiniu šunimi. Kaip jūs, kinologai, iškart suprantate, kad ta šuo bus tikrai policijos šuo? Tai galima mažiuką šuniuką testuoti ir matyti, kad liktais viskas gerai, liktais ir tikrai jisai bus geras šuo, bet kitą kartą tenka ir nusivilt. Nes, nu, mažam tam kamoliukui labai sunku nuspėti, kas iš jo išauks. O kokie yra tie pagrindiniai kriterijai? Tai drąsumas, medžioklės instinktas, nebijojimas patalpų, dangų, socialumas. Tai vat pagrindiniai tie tokie kriterijai. Jeigu dienos augintinių idėja Šiaulių tardymo izoliatorija pasiteisins, planuojama, kad keturkojai draugai čia galėtų užsukti ir kur kas dažniau. Motinos diena – viena gražiausių pavasario švenčių, turinčių gilias tradicijas ne tik Lietuvoje, bet ir visame pasaulyje. Šiemet atlaisvinus karantino ribojimus mamą sveikinsime jau šį sekmadienį. Gegužės 2-ąją sekmadienį motinos diena. Visus metus jautę karantino suvaržymų gniauštus, daugelis pasuks namų link, pas savo mamas. Niekas turbūt nepaneiks amžinos tiesos, jog mama pats brangiausias žmogus, kurio niekas negali pakeisti. Ir jinai visą laiką bus reikalinga. Ar tau 5, ar tau 10, ar tau 60. Jeigu tu ją turi, tai tu džiaugiesi, lepini visai, stengiasi, kad jai būtų gerai. Patogu, kad jaustų meilę šilumą vaikų. Ir nors tradicinė dovana mamai pavasario gėlės, kaip ir kasmet, prekybininkai siūlo galybę mielų akiai ir širdžiai dovanų. Gražiausiai žiedai skleisdami gaivų pavasario aromatą pražysta ant didesnių ar mažesnių rankšlošių bei pagalvių. Įvairiausi suvenyrai, malonios staigmenos ir žinoma žodžiai, kurie visada sušildo. Kuo mamas galit nustebinti? Nu, galim daug ko nustebinti, va paruošėm labai gražų stalą. Čia turim visokių gėrybių ir podelių, ir žvakių, natūralaus vaško, ir svarbiausia knygų, romanai, va skirti grinai, meilės laiškas kaip ir mamai, šeimos istorija. Mes mamoms linkime, kad vaikučiai jūsų neužmirštų ir pasiūlytų jums ekologiškų produktų, kad pasiūlytų
mamytėm, kad ilgai išliktų gražios mūsų kosmetikos produktų. Galima tiesiog dovanėlę pasiūlyti, kuponą, ir mamytė atėjusi pasirinks. Vieni mamas močiutės aplankys kapinėse, kitos sulauks seniai negirdėto vaikų balso, dar vienos sės prie bendro stalo. Svarbiausia, kad būtų kuo mažiau užmirštų ar nepastebėtų mamų. Vienos seniausių Valerijono vaistinės vadovė sako, kad to dėmesio šiandien ypatingai trūksta. Dėmesys, aišku, pirmiausia mamytėm, po to dėmesys kiekvienai moteriai, kuri būsima mamytė, neužmiršti būtinai. Dėmesys vienas kitam. Šiuo laikmečiu šito labai reikia. Ir mes tą labai jaučiame. Ar į vaistinę atėję žmonės tiesiog ir pasiguosti nori, ir patarti nori, ir šiltą šypsnį ir gražų žodį išgirsti. Tai šią gražią šventę, gražiausią pavasario šventę, tegu mėly gražų žodžiai, šypsniai būna kiekvieno jūsų veide. Motinos diena Lietuvoje švenčiama jau daugiau nei 90 metų, nuo 1928. Kiekviena mama yra ypatinga, tad savajai mamos dienos proga dovanosiu štai šią saldainių dėžutę ir žinoma pavasarinių gėlių puokštę. Įdomu, ką savo mamai padovanotų ir palinkėtų šiauliečiai. Pasižiūrėkime. Žinoma, sveikinsim, mamas mylim. Nu, po nuotolinio tikiuosi ir neužteks, labai trumpai, gėlių, tai būtinai. O ką palinkėtumėt savo mamai? Tik sveikatos. Sveikinu mamą ir labai džiaugiuosi, kad dar galiu sveikinti ir pirmiausia be abejonės sveikatos. Daug, daug sveikatos. Sveikinu. Ir ką dovanojat? Gėlių. Ką dar? Kaip ir viskas. Sakykit, ką palinkėtumėt savo mamai? Sveikatos. Tai žinoma, be jokios abejonės sveikinsiu ir dovanuosiu puokštę tulpių. Sakykit, ką palinkėtumėt savo mamai? Sveikatos šiais laikais, kuo daugiau, tik sveikatos. Dovanodavau, kai buvo gyva, ką nors aplankydavau. Ar lankotės kapinėse? Taip. Visada. Ir ką dovanojat? Pagrindė gėlės, šiandien šilaugės pirksiu, sodinsime su anūkais. Ką palinkėtumėt savo mamai? O pirmiausia, tai tik sveikatos. Aišku, ir džiaugtis kiekvieną dieną, nes turėjo labai gyvenime daug liūdėsio, tai dabar tik džiaugtis. Po apklausos aiškėja, jog dauguma Šiaulių miesto gyventojų savo mamoms pasiruošia išdovanoti visas gėles, o svarbiausia linki sveikatos. Toliau kriminalai bei sinoptikų prognozė savaitgaliui gražus penktadienio vakaro, pasimatysime kitą savaitę. Priėmimo skyriuje gydytoja ir apsaugos darbuotoja apkūlė bei slaugytojo padėjėja į sieną pastumė kaltinamieji teisme su nukentėjusiai susitaikė, tad baudžiamoji byla buvo nutraukta. Šiaulių apylinkės teismo Šiaulių rūmų teismo sprendimu abu kaltinamieji turėjo sumokėti po 250 eurų į nukentėjusių nuo nusikaltimų asmenų fondą. Į primamą jį dėl kraujavimo papuolę vyrai buvo neblaivus, nesulaukė skubios pagalbos, sukėlė konfliktą. Dėl šio teisme gailėjosi. Kaip informuoja teismo atstovė Nijolė Damulė, vyrai atleisti nuo baudžiamosios atsakomybės lygtinai. Per vienerius metus nusikaltus, teismas spręs ir dėl šios baudžiamosios atsakomybės. Savaitgalį didesnių pokyčių nesulauksime. Naktį iš penktadienio į šeštadienį daugelyje vietovių dangus bus giedras ir žvaigždėtas. Termometro stulpeliai šokinės tarp minus 2 iki plus 1 laipsnių temperatūros. Tiesa, naujojoje Akmenėje gali būti dar vėsiau. Šeštadienio rytas numatomas saulėtas. Įsidienojus temperatūra sieks plus 8, plus 10 laipsnių. Kiek vėliau dangų apgaubs pilki lietaus debesys, negana to, kai kur gali ir palyti. Vakare debesys prasisklaidys, pūs nedidelis šiaurinių krypčių vėjas. Sekmadienio naktį daugelyje Šiaulių apskrities vietovių bus giedra. Lietaus tikimybė maža, tik Pakruojyje ir Joniškyje dangus bus apsiniaukęs. Termometro stulpeliai rodys plus 1, plus 3 laipsnius. Pūs pietryčių krypties vėjas 1-2 metrų per sekundę greičiu. Sekmadienio dieną pilkas debesų masyvas niekur nesitrauks. Daug kur bus debesuota, galimi pragiedruliai. Kritulių tikimybė minimali.
Termometro stulpeliai rodys 9-11 laipsnių šilumos. Vakarėjant kai kur gali truputį palyti, pūs nedidelis rytų krypties vėjas.